Ir iš tikrųjų patekau į pasaką. Arba mes pakilom į dangų, arba dangus nusileido čia. Labai norėjau pabėgti iš miesto, kažkaip tai niekaip neišeina išlaikyti ramybės nuolat tenais būnant. Mane širdis čia traukia. Tikra karalystė iš tikrųjų ir žmonės nuoširdūs, visi su šypsenom. Man Debesų pieva tai net ne festivalis, tai yra būsena, kuri nusako, aš esu ir to pakanka. Suvok, kas esi ir surask savus. Niekur nemačiau veidmainiškumo, niekur nemačiau dirbtinumo. Visi buvo savimi. Ir visą laiką, pastoviai, kasdieną prisimintumėt būseną, kada esat savimi. Nes niekogi nėra geriau už būti savimi. Dėl to aš vis laik akcentuoju, pieva yra ne apie kažkokius tenais atskirus žmonės, o tai yra apie jums pačius atėjusius čia, kad atrastis pačius save. Ir man yra tiesiog fantastiškai gera matyti, kaip žmonės pasako, aš radau save. Ir man tiesiog gera ir kažkaip, kai nusileidai į širdį, tai surandi labai daug artimų sielų. Ir jeigu tų stebuklų atrodo, kad nutinka tik tais tiem žmonėm, kurie yra ten 10 cm arčiau Dievo, tai čia tų stebuklų nutinka kasdieną. Nes iš visų pasaulio vietų čia yra labiausiai namai. Atmosfera šita yra kažkokia tai tokia stebuklinga. Ir tiek šypsenų, tiek apkabinimų, tiek širdžių. Bet yra erdvės, kur pamokos, kur įžvalgos kiekvieną akimirką. 5 dienų toksai organiškas, tikriausias workshopas. Toks įspūdis, kad čia vien ženklai, žmonės, akis. Aš čia labai daug išmokau. Aš vis dar mokausi mylėti. Ir čia pamokos šitoj Debesų pievai buvo labai didelės. Nevyriška, kaip sakant, yra, bet susigraudau stipriai. Nežinau, gyvenau taip, bet dabar keisiuos. Aš labai noriu pasidžiaugti, kad mūsų Lietuvoje yra tiek daug nuostabių žmonių. Iš tikrųjų, Debesų pieva tai buvo priežastis, dėl ko aš grįžau į Lietuvą. Aš po šito festivalio niekur nebeišvažiuosiu. Toks festivalis gali sustabdyti net emigraciją. Tu įsivaizduoji? Žmogus aiškiai pasakė, aš niekur nebevažiuosiu iš Lietuvos. Čia gera gyventi. Tai yra fantastika. Kai esam savo gentį lengviau truputėlį, bet savimi galima būti kiekvieną dieną ir kiekvieną sekundę. Kiek atsiveria erdvei, tiek erdvė atsiveria tau. Kaip pats gyvenimas yra toks nuostabus žaidimas, jam yra muzika, šokių, tiek daug visokiausių nepatirtų emocijų, kurių mes galim patirti, bendravimas, kiek yra žmonių, kiek kiekvienas žmogus yra kaip visata, kuri turi savo taisyklės, savo suvokimus. Tiek daug ir toks vienis. Ačiū! Negalvok!
net nebežinau, kuri diena yra šiandien. Sekmadienis, ar pirmadienis, ar trečiadienis. Turim visas galimybės mėgautis gyvenimu čia ir dabar. Bedugno meilės. Aš buvau džiaugsme, ramybėj ir džiaugsme. Dėkui visiems. Ačiū. Chebryte, mes čia papuolėm į paralelinį pasaulį. Realiai aš taip ir pasakiau tokį žodžių, sakau, čia labai faina, čia viskas gerai, bet išvažiuodamas iš čia šiandien, aš jaučiu, kad tas paralelinis pasaulis čia, jis yra tikras. Paralelinis pasaulis yra anapus vartų. Tai linkiu visiems kuo ilgiau ir visada išliktam savo vidiniam tikram pasauliu.